Praėjusią savaitę Serbijoje vyko bendros Rusijos ir Serbijos karinės pratybos Slavenski Šit 2021, Slavų Skydas 2021. Pagrindinis šių pratybų komponentas – bendrų oro gynybos pajėgų suformavimas. Rusijos karinė transporto aviacija atvežė oro gynybos kompleksus Panzer S ir jie veikė kartu su serbų turimais oro gynybos kompleksais S-125 Neva. Bendros pajėgos, dislokuotos netoli Belgrado esančioje Batajnicos karinėje bazėje, simuliavo menamo priešininko, tikėtina NATO, pajėgų masinį antskrydį ir gynybą nuo jo. Rusija ir Serbija reguliariai vykdo bendras karinės pratybas, tačiau jų mastas nėra labai didelis. Šios pratybos yra vienos didžiausių ir su pakankamai įdomiu scenarijumi, iš esmės atkartojant 99-aisiais vykdytą NATO karinę oro antskrydžio operaciją prieš Serbiją.